Tik kaip tai perfiltruoti per save ir atnešti į realybę? Na, šitoje vietoje viskas yra pakankamai paprasta. Ir dažnai žmonės tiesiog irgi pradžioje priešinosi tam, ką aš sakau, bet kai jie supranta, jie tada sako, jo, iš tikrųjų tai yra tiesa. Tai va, tai aš sakau tokį paprastą dalyką. Kai žmonės nori pagerinti santykius, kai nori pasigerinti savo finansinę situaciją, kai nori pradėti save realizuoti. Ir kaip pas žmonės yra, pavyzdžiui, tas begalinis noras, jie sako, vat, aš noriu, aš tikrai noriu, aš darau viską, kad tai pasiekti, bet visos aplinkybės, viskas, kas vyksta aplinkui, viskas tiesiog priešinasi. Kas nutinka? Nutinka taip, tada žmogus kaltina aplinką ir aplinkybės ir sako, aplinka yra kalta. Bet šitoj vietoje aš tada žmonėms sakau paprastą dalyką, kad o jeigu jūs pakeistumėte tai, kad aplinka kalta, į tai, kad aš pasąmoningai to pasiekti nenoriu. Tai reiškia, kas nutinka? Nutinka taip, kad mes tada pradedam atrasti tokį atskirumą savo viduje ir priešpriešą, kad sąmoninga mano dalis, kiek aš save suprantu, ta mano dalis nori pasiekti tikslą, bet jeigu man gyvenime nepavyksta pasiekti to tikslo, reikėtų nustoti kaltinti aplinką ir pasakyti paprastą dalyką savo. Dėl kažkokių priežasčių aš pasąmoningai nenoriu. Kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad mes dėmesį nuo aplinkos kaltinimo, aplinkybių kaltinimo, mes pradedam kreipti į savo vidų. Ir pradedam žiūrėti, aha, o kodėl aš galiu pasąmoningai nenorėti? Tada, kai mes jau pradedam savo užduoti šitą tikslinį klausimą, kai aš sąmoningai noriu, bet man nepavyksta, pasakau, kad pasąmoningai aš nenoriu, visada natūraliai kiekvienam klausimui kyla, kiekvienam tokiam klausimui vėlgi iškyla kitas klausimas, kodėl? Kodėl taip yra? Kodėl mano pasąmonė gali priešintis? Ir kai mes tik tai pradedam klausti klausimą, kodėl, iš karto mums pasipila, kaip aš sakau, atsiveria visa mūsų praeitis ir, kaip aš sakau, pradeda ateiti vaizdiniai iš praeities, atsiminimai iš praeities. Va, dėl šitos priežasties, dėl tos. Labai dažnai būna tokia situacija, kai užduoda tokį klausimą, va, kodėl tu nenori, ir žmogus tiesiog pradeda galvoti ir iš karto atsiminimas koks nors, op, su kokia nors pokalbis su senele kažkokį, kurį jau buvo 100 metų užmiršus. Moteris. Ir paskui pradedam žiūrėti ir sako, va, senelė ten tą sakė. Va, ir tada pradedam žiūrėti, kad iš tikrųjų tai, ką sakė senelė, jeigu ji buvo ten vaikystė autoritetas, jinai ką pasakė, tai tapo pasąmoninė programa, ta pasąmoninė programa tapo to stabdžio, kuri mane stabdo ir kuri man neleidžia daryti progresą. Tai va, čia yra ta įdomioji vieta. Tai tiesiog šitoj vietoj, va, tiesiog irgi gilinimas į savo pasąmonę leidžia ką daryti. Leidžia iš tikrųjų nustoti kaltinti aplinką, išeiti į tai, kas su aplinka, plus prisimti atsakomybę už tas savo pasąmoninės programas, tada užduoti klausimus, kodėl taip yra, iš kur tai ateina, tada, kai mes matom, iš kur tai ateina, galime suprasti, kuo man tai buvo naudinga, ką aš ten sužinojau, kodėl aš patikėjau tuo ir taip toliau, išsprendžiam tą situaciją ir galutinis rezultatas būna koks. Mes atsipalaiduojam, kai mes atsipalaiduojam, nelieka pasąmoninio bloko, tada galutinis rezultatas kas atsitinka? Mes įgauname galią veikti ir pasiekti tikslą ir plus aplinka mums nebesipriešina. Nes atsiminkit tokį dalyką, aplinka, kuri yra aplink jūs, jinai atspindi 100% jūsų.